vienas geriausių Lietuvos krepšininkų Jonas Mačiulis grįžo namo. Kaune krepšininkas jau laukia sugrįžimo į nacionalinę rinktinę, su kuria dar šį mėnesį tęs kovas pasaulio taurės atrankoje. Beveik 4 sezonus Madrido Real komandoje praleidęs Mačiulis prieš 3 mėnesius sudrebino krepšinio pasaulį, palikdamas Ispaniją ir jau netrukus persikeldamas į Krasnodaro Lokomotiv. Pagrindinė to priežastis – krepšinio alkis. Puolėjas sako, kad dar prieš sezoną galvojo palikti Real gretas. Praeitą vasarą, sakykime, kai pasirašinėjo jau Fabiana Kasera, pasižinojau, kad Dino Radončičius atvažiuos. Sakykime, gal jisai dar yra jaunas vaikinas, bet jam vis tiek jau, jeigu rašaisi, jam duosi kažkiek laiko, kad ir 5 minutės. Ten Kaseras atvažiuoja antrą poziciją, tai reiškia, Rudy Fernandesas linksis į trečią. Tokias, kai matai tokią dėlionę, pats jau krepšinėje žaidi jau Eurolygoje 13 sezonų ir 17 sezonų jau praktiškai kaip profesionalas, jau žinai, matai, kad tavo situacija, ypač kai prieš tai sezoną nedaug žaidėjai, kad tavo situacija eina blogin. Tai mes prašėm vasarą išleisti, nesakė, tu žaisi, viskas tvarkoj. Pradžioj sezono pamatėm iš karto, kad tos dvejonės pasitvirtino. Gale sausio mėnesio, kai jau turėjo grįžti visi po traumų, po operacijų, po visko į mano poziciją, sakiau, paleiskit mane į Eurolygą, kad dar galėčiau kažkur žaisti, jie tada ne, bet sako, ne, viskas gerai, čia vat, toliau žaisi viską, nu, sakau, baigiam apgaudinėti patį save, žinau, kad nežaisi. Sako, vakaraliaus taurė ateina už savaitės, buvo po tų varžybų, sako, ten tikrai žaisi. Tikrai nežaidžiau. Ir tada jau patys jau nusprendė, kad jo, gerai, važiuot. Pasak Jono, sunkiausia Ispanijoje buvo tinkamai pasiruošti rungtynėms. Žinodamas, kad nepaisant pastangų, minučių aikštelėje greičiausiai negaus, puolėjas stokojo ir nusiteikimo. Jau pats save nuteikinėjai, kad jau nesinervuok, nes vis tiek nieko nepakeisi ir nežaisi. Vis tiek jau nežaisi, bet tuo pačiu ir turi būt pasiruošęs. Tai toksai buvo dviejopa situacija ir, sakykime, jau, kai jau nusprendžiau, kad jau viskas, nebegaliu to taip dviejopai daryti jau viskas, kai jau čainikas užvirė, gerai pradėjo per ausis eit, tai jau viskas, sakiau, gerai, baigiam tą cirką ir viskas. Sezoną Mačiulis baigė Rusijos Lokomotiv klube, kur per beveik 3 mėnesius sužaidė vos 10 rungtynių. Tiesa, žaidybinio laiko iškart gavo įvalias. Noras yra žaisti vis dėl to, ne, ir kažkaip prisidėti, sakykime, kad ir kokia ta rolė būtų, bet ta rolė turėti komandoje, sakykime, o ne tik rolė ant suolo sėdėti. Apie tą žaisti, Lokomotyvė iš karto gaudavai daug minučių ir su kokiais sunkumais susidūrė krepšininkas po tiek laiko nežaidimo, staiga 24 minutės? Atrodė viskas gerai, bet pirmos kelios minutės, kaip išėjau į aikštelę, tai buvo ta, vadinkime, pompa, užsiblokavo viskas, akyse tamsu ir nors atrodo žaidi tą krepšinį ir aplamai sportininkas esi, bet nu, tie jutimai, ta reakcija, tas skaitimas situacijos, nu, atbunka jinai. Beveik 4 pastaruosius metus Ispanijoje su šeima praleidęs Mačiulis sako, kad jo šeimos moterys, žmona ir 3 dukros neatsisakytų grįžti į Ispaniją, tačiau mielai liktų ir Lietuvoje. Nesunku atspėti ir kurioje komandoje. Jos dabar dar, kaip pasakai, gal kitą sezoną reikės važiuoti iš Lietuvos, tai sako, važiuojame į Ispaniją, ten kalbą mokam, ten viską, ten geriau. Jeigu bus galima ten kažkokius pinigus paukoti, bet kad galėtų visa šeima važiuoti kartu ir kad būtų tarptautinės mokyklos vaikam ir taip toliau, kad dar nepridėti kažkokios vėl skirtingos kalbos. Welcome to Lithuania. Tai va, tai reikia tikrai, nes jau ir taip kalba 3 kalbom ir maišosi ir taip toliau, tai jau dar jeigu kokią 4 pridėjus, tai jau būtų iš viso per daug. Ta aukso viduriuką rasti, kad būtų ir mokyklos, ir kontraktas, ir, sakykime, noras būtų Eurolygos komanda ir taip toliau, tai čia bus sunku. Kuo mes toliau kalbam, tuo labiau panašu, kad grįžti į Žalgirį. Kodėlgi ne? Čia jau yra, kaip pasakyti, vis tiek jau kažkada gal reikėtų grįžti. Kol kas Jonas Mačiulis ir Žalgirio direktorius Paulius Motiejūnas spėjo pasikalbėti tik kaip seni bičiuliai. Realių kalbų apie kontraktą ir puolėjo sugrįžimą į Kauną dar reikės palaukti. Mes su Paulium gal daugiau esame draugai, negu ta mūsų, sakykime, ten komandos
direktorius, komandos prezidentas ir žaidėjas. Mes esame, kadangi nuo universiteto laikų kartu žaidė, mes esame labiau draugai. Tai aišku, kai pasklido ta naujiena, kad išėjau iš Madrido Realo, tai jis irgi paskambino, paklausė, kaip sekas, kaip laikausi ir taip toliau, bet tos tokios kalbos, kad ateiti į Žalgirį, tai nebuvo. Mokėti man atlyginimą vien tam, kad žaisti LKL nėra prasmės, o Eurolygoje negalėjau žaisti, taip kad čia visi tą supranta ir jokių tenais, nežinau, negalėjo būti derybų ar kažko tais. Šiuo metu Jonas Mačiulis įskiria dvi aplinkybes, nuo kurių daugiausiai priklausys, ar jau kitą sezoną jis sugrįš rungtyniauti į Kauno Žalgirį. Priklausys labai nuo daug ko. Nežinau, Šaras liks, išeis, jeigu liks ar norės. Ulanovas išeis ar liks, jeigu liks, kam aš tada irgi reikalingas du vienodo stiliaus žaidėjai. Nu čia tokių, sakau, reikia laukti, kol baigsis visi sezonai ir kaip pajudės visa trenerių rotacija, žaidėjų rotacija ir taip toliau. O kad noras yra, tai bent jau nežinau. 7 žmonės tikrai, visa mano šeima ir dukros ir žmona, tėvai bus tikrai laimingi, o kaip bus kiti, žiūrėsim. Bet suprantu, kad Šaro apsisprendimas tau irgi darytų tam tikros įtakos. Ne, ta prasme, kaip ar man, ar iš mano pusės nedarytų, čia būtų iš, sakykime, iš pačio Šaro pusės, ar jisai mane, jeigu Lanovas išeina, ar manęs norėtų, ar kito žaidėjo, ar ką, tai čia jau trenerio dėlionės, kurių aš negaliu nuspėti.